Viešpats su jumis. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Matą. Jėzus bylojo aukštiesiems kunigams ir tautos seniūnams. Kaip jūs manote, vienas žmogus turėjo du sūnus, kartais kreipėsi pirmąjį sakydamas: vaikė, eik ir padirbėk šiandien vynoginę. Šis atsakė: nenoriu. Bet vėliau apsigalvojo ir nuėjo dirbti. Paskui tėvas kreipėsi į antrąjį sūnų tais pačiais žodžiais. Šis jam atsakė: einu viešpatie, bet nenuėjo. Katras iš jų įvykdė tėvo valią? Jie atsakė: pirmasis. Tuomet Jėzus tarė jiems: iš tiesų sakau jums, muitininkai ir ištvirkėlės greičiau už jūs pateks į Dievo karalystę. Nes Jonas atėjo pas jūs teisybės keliu, bet jūs netikėjote juo. O muitininkai ir ištvirkėlės tikėjo. Betgi jūs, nors tai matėte, ne vėliau neapsigalvojote ir netikėjote juo. Girdėjote Viešpaties žodį. Evangelijos žodžiai te panaikina mūsų klaidas. Žodis pirmenybė yra įdomi sąvoka. Pirmiausia, įsiejama su svarstymais. Vienu ar kitu atveju mes su ja turime reikalų. Daugelis mūsų neturime pakankamai pinigų nusipirkti visko, ko norime. Kartais net jų pakankamai neturime laiku sąskaitas užmokėti. Taigi, turime nuspręsti, kam suteikti pirmenybę, kas turi būti atlikta pirmiausiai. Tas pats klausimas iškyla tvarkintis su savo laiku. Paroje yra tik 24 valandos ir kartais nėra pakankamai laiko padaryti visą, ką turėtume atlikti, jau nekalbant apie tai, ką norėtume įgyvendinti. Taigi, turime nuspręsti, kokie darbai turi būti atlikti pirmą, o kokie atidėti kitai dienai. Galvojimas apie pirmenybę ir jos rinkimasis yra pastovi gyvenimo užduotis. Nuo jos negalime įsivaduoti, netgi kalbėdami apie religinę tikrovę. Čia taip pat turime nuspręsti, kas yra pirminis ir kas antrinis dalykas. Krikščioniškoji mokinystė yra puikus įsipareigojimas, pasireiškiantis daugeliu aspektų. Taigi, turime nusistatyti pirmenybę. Jūsų sampratoje, koks yra esminis veiksnys religijoje? Tai ir yra šios dienos evangelinio pasakojimo tema. Minėtas pasakojimas yra labai trumpas ir paprastas. Tėvas turėjo du sūnus. Jis juos abu kvietė eiti padirbėti į vynogyną. Vyresnysis sūnus tarė: nenoriu. Bet vėliau savo nuomonę pakeitė ir nuėjo dirbti. Jaunesnis tarė: einu. Tačiau niekuomet nenuėjo. Jėzus paklausė, katras iš jų įvykdė tėvo valią. Atsakykime į šį klausimą ir jūs būsite nusprendę, kas religijoje yra esminis dalykas. Galbūt pirmiausia verta paminėti dalykus, kurie yra antraeiliai. Kai kurios mūsų religijos išraiškos yra svarbios, tačiau neįpareigojančios. Ir kartais turime polinkį susitelkti ties šiais gerais,
ir nepakankamai dėmesį kreipti į geriausius dalykus. Šios dienos palyginimas nurodo du antrinius dalykus, kurie gali tapti liūdnu pakaitalu pirminiam. Viena yra žodžiai. Ne vienas iš mūsų šiandien čia esančių neginčytume žodžių svarbos. Kalba yra vienas galingiausių įrankių. Žodžiai gali sužeisti širdis, sukurstyti riaušes, pradėti karus. Iš kitos pusės, žodžiai gali užgydyti sužeistą dvasę, nuraminti įtūžusią minę arba pradėti taikos laikotarpį. Žodžiai yra galingas įrankis, tačiau kaip religinio tikėjimo išraiška, žodžiai visad buvo ir visad privalo likti antriniais, ne pirminiais veiksniais. Evangelinėme pasakojime buvo du broliai, vyresnis ir jaunesnis. Jaunesnis brolis sakė teisingus žodžius, o vyresnis brolis sakė neteisingus žodžius. Tačiau galutinėje sąskaitoje Jėzus aiškiai pasako, kad vyresnis, ne jaunesnis, išpildė tėvo valią. Kitas antrinis dalykas pasakojime yra teisinga nuomonė. Religijoje žinoti teisingus atsakymus yra svarbu. Fariziejai, kuriems minėtas pasakojimas buvo atrezuotas, žinojo teisingus atsakymus. Apibendrindamas šį palyginimą, Jėzus uždavė klausimą, kuris sūnus įvykdė tėvo valią. Be dvejojimo fariziejai pateikė teisingą atsakymą, tačiau Jėzus pasakė, kad jie toli nuo Dievo karalystės ir buvo toliau nei vagys ir prostitutės. Teisingi žodžiai ir teisinga nuomonė yra svarbu. Tačiau religinėme gyvenime jie nėra esminiai dalykai. Tuomet, kas jie yra? Kas yra įpareigojantis veiksnys? Kas yra esminis dalykas religijoje? Ieškant teigiamų dalykų, dar kartą žvilgterykime į šios dienos palyginimą. Pirmą dalyką, kurį aš matau, yra subtili užuomina, jog garbingumas yra esminis veiksnys. Dar kartą įsiklausykime į abiejų brolių atsakymus. Vyresnysis tarė, į vynogyną dirbti neisiu. Jaunesnysis tarė, į vynogyną eisiu. Tada Jėzus pratęsė abiejų sūnų posakių eigą. Apie jaunesnį jis paprasčiausiai pasakė, jis nenuėjo. Apie vyresnį jis pasakė, jis vėliau apsigalvojo ir nuėjo. Tarp šių dviejų brolių yra skirtumas. Vyresnis brolis pakeitė savo nuomonę. Jaunesnis paprasčiausiai sulaužė savo pažadą. Skirtumas pasimato, kai ateiname prie garbingumo. Kai vyresnis sūnus tarė neisiu, jis galvoje turėjo tai, ką sakė, nežiūrint, kokiais motyvais jis vadovavosi, nenorėdamas vynogyne dirbti. Jis turėjo drąsos ir garbingumo visą tai pasakyti. Atsisakydamas vykdyti tėvo pageidaujamą elgesį netinkamai, bet jis buvo garbingas. Jaunesnis sūnus tarė, einu, tačiau niekuomet savo pažadų netesėjo ir nėra jokios užuominos, kad jis savo nuomonę būtų pakeitęs. Susidaro įspūdis, jog jis iš vis neketino eiti. Jis vien kalbėjo įsisukinėjimą išreiškiančių žodžius, dalykus, kuriuos žinojo tėvą norėsiant girdėti.
mūsų šiandienis palyginimas bent jau dalinai apeliuoja į garbingumą. Garbingumas. Be mažiausios abejonės yra esminė tikėjimo dalis. Kas mūsų santykė su Dievu galėtų būti absurdiškesnio, kaip su juo apsimetėliškai bendrauti? Jis žino mūsų sumanimus. Jis supranta kiekvieną slaptą mūsų mintį ir veiksmus. Su juo bendrauti apsimetėliškai būtų tuštumo ir bevaisiškumo pratybos. Vienas sunkiausių dalykų gyvenime yra iš tikrųjų būti garbingu. Ar yra kada nors svarbesnis laikas, kai garbingumas yra besąlygiškai privalomas, kaip tada, kada veidas veidan atsistojame Jėzaus Kristaus akivaizdoje? Niekuomet neapsimetinėkime savajame tikėjime. Būkime garbingi tuose dalykuose, kuriuos jaučiame. Būkime ištikimi dalykuose, kuriuos tikime ir kuriais abejojame. Būkime garbingi dalykuose, kuriuos atlikome arba kuriuos apleidome. Mūsų tikėjimas Dievu turi remtis amžinąja tiesa, nes jeigu meluojame savo širdyje, kur mes tada beisime? Kitas esminis dalykas religijoje yra veiksmas. Atkreipkime dėmesį į palyginime vartojamus veiksmą išreiškiančius veiksmažodžius. Tėvas tarė, eik dirbti. Abu yra įsakomai veiksmažodžiai reikalingi veiksmo. Pasakojimą Jėzus užbaigia klausimu, kuris sūnus įvykdė tėvo valią. Ne kuris suprato, bet kuris atliko. Šis yra įpareigojantis dalykas. Krikščioniškasis tikėjimas yra nukreiptas veiksmo link. Tai yra daugiau kaip tikėjimo maniera arba šventosios komunijos prieimimo būdas. Krikščioniškasis tikėjimas yra gyvenimo būdas. Jis paliečia visą mūsų gyvenimą. Tai yra būdas, kaip einame dirbti. Tai yra būdas, kaip einame į mokyklą. Tai yra būdas, kaip žaidžiame. Tai yra būdas, kaip gyvename namuose. Katras iš jų įvykdė tėvo valią. Religijoje esminis dalykas yra veiksmas. Tai ir yra, ką Jėzus sako. Jūsų ir mano gyvenime svarbus dalykas yra ne nuostabų žodžiai ar teisinga nuomonė, bet garbingas buvimas su savimi, su Dievu, o po to ryštingi veiksmai.